Labas maisto mylėtojai, šiandien jums parodysiu ir papasakosiu, kaip aš gaminu Kijevo kotletą. Šis receptas truputį skiriasi nuo tradicinių, kuriuos galite rasti internete, nes aš mėgstu eksperimentuoti gaminant maistą ir vieną ar kitą dalyką pakeisti pagal save. Kaip visada, pradedam nuo produktų, kurių jums reikės. 2 didelės vištienos krūtinėlės, 50 ml pieno, 4 skiltelės tarkuoto česnako, 3 sm dydžio kiaušiniai, 4 gabaliukai sūrio, 4 gabaliukai sviesto, 200 g šviesių maltų džiuvėsėlių, džiavintų arba šviežių krapų, juodųjų maltų pipirų, druskos ir 1 litras aliejaus kepimui. Pirmiausia, imame vištienos krūtinėlę ir pjauname pusiau horizontaliai, tuomet įsimušime. Prieš mušant vištienos krūtinėlę aš pasitiesiu maistinę plėvelę, po ją ir ant jos, tam kad vištiena gražiai išsimuštų, nepriliptų prie lentelės ir visur nesitaškytų. Bet svarbu, kad vištienos krūtinėlę įsimuštume kuo ploniau, nes tai bus lengviau susiformuoti Kijevo kotletą. Dabar pagardinam vištieną iš vidinės pusės su pačiais svarbiausiais virtuvės prieskoniais – druska, pipirais ir česnaku. Dedame po sūrio ir sviesto gabaliuką ir šviežių arba džiavintų krapų. Pasiruoškime kiaušinių plakinį ir džiuvėselius, kurie bus kaip statybinė medžiaga, lipdant ir formuojant Kijevo kotletus. Mušame 3 kiaušinius, pilame 50 ml pieno ir visą gerai šakute išplakame. Pieną pilu tam, kad plakinys nebūtų toks glitnus. Man asmeniškai taip lengviau suformuoti Kijevo kotletą. Kadangi garnyro jau esu pasiruošusi gaivę salotas su alyvuogių aliejumi ir citrinų sultimis bei bulvių košę, todėl iš karto keičiu aliejų ant vidutinės ugnies ir pradedu formuoti Kijevo kotletą. Kijevo kotletą formuojame visiems gerai pažįstamą cepelinų formą. Vištieną užspaudžiame gerai iš visų pusių, kad neliktų atvirų kraštų. Tuomet merkiame kiaušinio plakinį ir valiojame džiuvėsėliuose. Šį procesą kartuojame 2 kartus. Suformuotą kotletą kepame apie 10-15 minučių, bet svarbu, kad aliejus būtų ne per karštas, nes tuomet Kijevo kotletas greitai apdegs, o vidus liks neiškepęs. Ir kaip Kijevo kotletas be mano mėgstamiausio balto padažo, kurio receptą galite rasti čia. Ir taip sužinosite, kaip jį reikia pasigaminti. Labai ačiū, kurie jau užsiprenumeravote šį kanalą. Ir noriu paprašyti visų užsiprenumeruoti, kurie dar to nepadarėte. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitą savaitę.